Kada paskutinį kartą svajojai? Kada paskutinį kartą stebėjaisi? Kada šokiniai iš džiaugsmo? Mokslas ir technologijos ateina. Apie įdomiausius viso pasaulio mokslininkų išradimus, neįtikėtinus eksperimentus, fantastiškas idėjas bei iššūkius žmonijos pažangai. Apie tai, kas svarbu ir įdomu. Jaunų žmonių savanorių kuriama pažintinė laida Mokslo sriuba jau kunkuliuoja. Jau greitai. Per LRT kultūrą.